Aš esu paprastas kaimo dainius. Darbo ir prakaito gyvenime verkdamas, imu savo žodį ten, kur gražiausiai Lietuvos dalis. Kaimiečių minios purvą braido, sunkiai laukų darbus dirba ir prakaitę duoną valgo. Ok, myliu žemaičių aš žemę, jei širdį ir sielą ir kūną aukoju. Jėgų čia krūtinė daug semia, brangesniai man. Ir už rojų. Vakarų žvaigždėj užsileidžiant, ateik prie manęs, o mielas, tarp trijų liepų lauksiu tavęs. Mėnuliui matant priglausiu tave ir savo lūpomis tavo lūpas palytėsiu. Ir pajusi tu, kad žemėje yra dangus. Paskyriau tau savo kelią, žaibų palaimintas, saulei besimelsdamas, žvaigždėms atvertas, audrai galingas. Žemė, tu esi lizdas, kuriame ugnies akmenį sukrauti. Dangau, tu esi paukštis, saulės sparnais, žemė apsiaudas. Angelo paveikslą mergaitė išvydau, jos akise saulės kibirkštė žaidė. Trobeliai, taip gera, taip brangu. Čia giesmės jaunatvės aš gėdu. Nekeiščiau aš jos, net į dangų. Nors gaučiau ir 1000 priedų. Kad mano širdis būtų brangus karolis, aš sudaužyčiau ją iš motelius. Ir suvėręs ant siūlo tavo kaklą apraizgyčiau.